Taigi užsirašau savo ant krūtinės šitokia, reiškia, kvantinė idėja, kuri atėjusi į racionalumą, pradedanti vystytis žmogus smegenyse. Aš užsirašau ant savo krūtinės, kad mano gyvenime, reiškia, visi laiptai būtų uždara sistema, o ne kažkam kažką tai reiškia dabavkės duoti, ar tai kažkam kažką tai reiškia klausytis ir aiškintis. Vat aš atradau, kad ratas kvantinis mano, tai yra tik tai mano subjektyvus. Ir kai aš atrandu to racionalią prasme fizikos, kažkokio šito viso, vat, šito priežasties, dėl ko žmonės iki laiko mašina, paradokso. Taigi, paradoksą suprasti, žmogus eina iracionaliu kvantinės fizikos keliu, kur dirba pasąmonė, o kai sąmonė aš suprantu savo avangardinių kompiuterių kūrybą, futuristinių idėjų kompiuterių kūrybą. Ir kai mano siela žiūri dangų, aš suprantu, aš pažįstu astrofiziką. Tai iš tikrųjų yra kinetiškas, budistiškas ir reiškia surreligijų kelias. Surreligijų kelias, kuriame yra pliusas ir minusas gravitacija. O štai ant ko nusileidžia ir ant ko laikosi visos religijos. Tokia kaip budizmas Sintao, reiškia tarsi yra, tarsi nėra, reiškia tavo, ką reiškia iš kinų kalbos. Bet yra pagrindas suprasti po kojomis nerecesyvinį judėjimą po stichijų gamtos judėjimą ir stovėjimą ne ant nulio, o plius minus begalybės. Taigi vadinamoji, reiškia, medicina, kuri sako, stebuklas galimas yra su futurizmu, būtent badavimo ir troškulio. Tai vat aš bandžiau. Ir vis tiek esu įsitikinęs konstruktyvus. Mano 4 stadijos vėžio gydymas skrandžių trūkus vis tiek nėra vieno žmogaus šlovė. Nes tai šlovės ieško tik kartais, tai medikai ieško prasmės, humanizmo.